Labadiena visiems, esu daktaras Gytis Dudas, dirbu Vilniaus universiteto gyvybės mokslo centre ir jau apie 10 metų tyrinėju virusus bei jų evoliuciją. Ir šiandien jums papasakosiu apie genominę epidemiologiją. Tai yra sudėtingai skambantis terminas, bet tikiuosi, kad po šio pranešimo žymiai geriau žinosite, kas yra genominė epidemiologija, kuo ji yra naudinga ir ką ji mums gali papasakoti apie užkrečiamųjų ligų protrūkius. Tai visų pirma, kodėl aš iš viso galiu jums pasakoti apie genominę epidemiologiją, tai kaip virusus tyrinėjantis mokslininkas, aš tyrinėju daugelį virusų bei jų evoliucijos aspektų, tai taip pat yra metagenomika, tai yra naujų virusų paieškos įvairiose gyvūnuose, tai yra sritis, į kurią aš dar tik tai bandau prasiveržti ir didžioji dalis mano karjeros iš ties buvo nudirbta būtent genominės epidemiologijos srityje, pagrindė dėl Ebolos viruso Vakarų Afrikoje epidemijos, kuri vyko mano doktorantūros Edinburgo universitete metu. Tai pradžiai mes prisiminsime, kaip apskritai veikia gyvybė, kas yra genetinė medžiaga ir kaip mes ją galime panaudoti savo reikmėms. Tai galbūt daug kas iš mūsų žino, kad genetinė medžiaga yra DNR. DNR yra tiesiog deoksiribonukleino rūgšties trumpinys. Daug kas galbūt yra net girdėję apie RNR, tai yra ribonukleino rūgštė. Ir iš esmės genetinė medžiaga yra receptų knyga. Joje yra surašyta daugelis receptų ir paprastai gyvybė nurašo šiuos receptus į kitą molekulę, tai yra į RNR. Ir šis receptas iš RNR gali būti išverstas į visai kitą kalbą, į aminorūgščių, tai yra baltymų kalbą. Ir baltymai iš esmės yra gyvybės žemėje darbiniai arkliukai. Jie pagrinde daro visus tos darbus, kuriuos mes siejame su gyvybė, tai tarkime vienų medžiagų pavertimas kitomis, energijos išgavimas iš šių procesų ir taip toliau. Ir baltymų funkcija tiesiogiai ir netiesiogiai vienaip ar kitaip yra labai paprasta. Jie pasirūpina, kad genetinė medžiaga, kuri juos užkodavo, būtų nukopijuota ir perduota kitai kartai, kur tas kopijavimo ciklas, kur DNR, iš DNR yra nurašoma į RNR, RNR yra išverčiama į baltymus, baltymai padeda nukopijuoti DNR. Tiesiog šis ciklas gali būti pradedamas iš naujo ir taip toliau ir taip toliau. Kiekvienas iš mūsų yra šio proceso galutinis kūrinys ir jeigu mes galėtume pažvelgti į savo protėvius, į jų protėvius, jų protėvius ir taip toliau ir taip toliau, mes pamatytume, kad iki mūsų veda niekuomet nenutrūkusi grandinė, kuri tęsiasi virš 3700 milijonų metų. Ir tam, kad atvaizduoti šį procesą, tam, kad jį analizuoti, atkurti, mes naudojame filogenetinius medžius. Filogenetiniai medžiai atrodo daugmaž taip. Jie paprastai turi baigtinės šakas, kurios, na, įprastai yra šiuo metu egzistuojančios rūšis. Ir iš esmės filogenetiniai medžiai yra vienmatė duomenų vizualizavimo metodika. Kadangi Y-ašis filogenetiniuose medžiuose nieko nereiškia. Filogenetiniai medžiai tiesiog nurodo hierarchinius ryšius tarp įvairių rūšių. Mes, tarkime, filogenetinę medį galime apsukti keletą šakų, tačiau informacija užkoduota tame medyje išliks visiškai nepakitusi. X-ašis filogenetiniuose medžiuose paprastai nurodo pokyčius, kurie yra įvykę. Tai gali būti praėjęs laikas paprastai arba, tarkime, mutacijų skaičius, kuris skiria tam tikras rūšis. Ir kaip mes galime perskaityti filogenetinį medį, tai tarkime, jeigu mes žiūrime į žmogbeždžionių filogenetinį medį, mes matome, kad žmonės ir dvi šimpanzių rūšis turėjo bendrą protėvį. Tai yra, egzistavo kažkoks organizmas, panašus į žmogbeždžionę, kurio populiacijoms atsiskyrus, viena iš tų šakų galų gale evoliucionavo į žmonės, kita šaka šiek tiek vėliau taip pat atsiskyrė dar kartą į bonobus ir šimpanzės. Ir tam, kad nupasakoti geriau, kaip vyksta filogenetinių medžių atkūrimas, aš jums papasakosiu apie didį šunų pabėgimą iš dažų fabriko. Mes įsivaizduosime, kad turime dažų fabriką, kurį saugo ištisa gauja šunų, kurie vieną dieną ištrūksta. Ir kadangi šunis saugo dažų fabriką, dažų fabriko kieme yra pilna įvairios spalvos balų, kur yra išsilieję dažai. Ir visa gauja, bėgdama pro kiemą, išsitepa tais dažais ir kartais išsiskiria ir bėga į skirtingas puses, kaip mažesnės gaujas. Tai galbūt visi šunys bėgdami prabėga pro žalią balą, visi išsitepa
dalis iš jų yra pagaunami, ir mes galime pamatyti iš jų kailio, kad jie yra prabėgę pro žalią dažų balą. Kiti galbūt po žalios balos perbėga per mėlyną, taip pat yra sugaunami, kiti perbėga per raudoną ir taip toliau, kol galų gale mes sugauname visus šunis. Po to, peržiūrėję šunis ir kokiomis spalvomis jie yra išsitepę, mes galime pastebėti, kad, tarkime, visi šunis yra išsitepę žaliais dažais, nemažai jų yra išsitepę mėlynais ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tai reiškia, kad mes būtent pagal tas spalvų kombinacijas ir kurios iš jų yra bendro šunim, kurios yra unikalios, mes galime atkurti, kokią tvarką visa mūsų gauja prabėgo pro dažų fabriko kiemą ir tokiu būdu atkurti jų bėgimo takus. Ir lygiai taip pat, kuomet mes kalbame apie genetinę informaciją, nėra taip, kad iš vienos kartos kitai organizmai perduoda savo genomus visiškai nepakitusius ateities kartoms. Tai nėra, kad iš vieno genomo padarome 2, iš 2, 4, iš 4, 8, kaip viskas vyksta iš tikrųjų. Tai daug kas iš mūsų žino, kad genetinė medžiaga, tarkime, DNR yra sudaryta iš dvigubos spiralės ir kiekvienoje spiralės pusėje yra nukleotidai. Tai yra pavienės pozicijos, kurios koduoja vieną iš 4 nukleotidų, kuomet tai yra DNR. Ir kiekvienas nukleotidas turi savo atitikmenį antroje grandinėje. Ir tai reiškia, kad mes intuityviai galime suprasti, kokiu būdu vyksta genetinės medžiagos kopijavimas. Mes tiesiog atskiriame vieną grandinę nuo kitos. Kopijuodami antrąją grandinę, mes galime įstatyti reikiamą nukleotidą į kopijuojamą grandį, sprendžiant iš to, koks nukleotidas yra pirmoje. Tačiau kartais įvyksta taip, kad kopijuojant antrąją grandinę įvyksta klaida. Vietoje reikiamo nukleotido yra įstatomas visai kitas, arba DNR taisymo metu, arba tiesiog tą naują grandinę kopijuojant vėl gali įsitvirtinti naujasis nukleotidas, tai yra gali būti įvykusi klaida ir būtent tokias klaidas mes vadiname mutacijomis. Tai pats kopijavimo procesas, ypatingai kuomet kalbame apie ganėtinai trumpus kartos laikus turinčius patogenus, paprastai kopijavimo metu įvyksta klaida, ją pažymėsime skrituliuku mūsų genomuose. Ir ta klaida yra tiesiog propaguojama visoms ateitiems kartoms, kadangi tiesiog mes kopijuojame tą genomą ir būtent tą su klaida genomą mūsų patogenas tik ir gali perduoti, tačiau kitoje kartoje taip pat gali įvykti dar daugiau mutacijų, taip toliau ir taip toliau. Ir iš esmės mes kaip mokslininkai pačio proceso, kaip vyksta genomų perduojimas iš vienos kartos kitai, negalime tiesiogiai matyti, tai elementariai kainuotų tiesiog per brangiai. Ką mes paprastai turime, yra baigtiniai šio kopijavimo proceso objektai, tai yra patys genomai iš šiuo metu cirkuliuojančių patogenų, kur turėdami juos, mes galime pamatyti, kurios iš mutacijų galbūt yra bendros keletui genomų, ir tai mums leistų suponuoti, kad greičiausiai egzistavo bendras protėvis, kuris paveldėjo šią mutaciją ir kurio visi ateities palikuoniai paveldėjo šias mutacijas. Tai būtent sprendžiant iš to mes galime atkurti ganėtinai nepoliruotą, nešlifuotą filogenetinį medį, kuris daug maž mums nupasakoja apie procesą, kuris davė pradžią visiems mūsų genomams. Ir jeigu mes palyginame mūsų filogenetinę rekonstrukciją, kuri yra padaryta remiantis vien mutacijomis, ir palyginame su tikrove, mes matome, kad mūsų rezoliucijos praradimas, tai yra tikrojo medžio dalis, kurių mes nebegalime matyti vien mutacijų pagalba, nėra labai didelis. Ir mes vis tiek galime pasakyti nemažai apie mūsų genomus, sprendžiant vien iš tų mutacijų. Ir netikslus kopijavimas iš tikro mums visiems yra žymiai artimiau pažįstamas, negu gali pasirodyti. Tai tarkime, kiekvieną dieną mes naudojame kalbą. Kalba yra tai, ko mes mokome savo vaikus, tačiau kalba gali kisti. Galbūt atsiranda kažkokie dialektai, galbūt atsiranda žargonas. Galbūt vaikai, bendraudami tarpusavį, išranda kažkokių naujovių. Ir būtent to dėka kalba, kaip savotiškas objektas, kuris yra perduodamas iš vienos kartos kitai, gali kisti ir ilgainiui tas procesas priveda prie naujų kalbų atsiradimo. Mes žinome, kad lietuvių kalba kartu su daugeliu kitų Europos kalbų priklauso indoeuropiečių kalbų šeimai.
Ir mes žinome, tarkime, kad latvių kalba yra artimiausiai gimininga lietuvių kalbai. Jos abi išsivystė iš kažkokios bendros prokalbės, kuri tiesiog vėliau atsiskyrė į dvi skirtingas kalbas. Ir tarkime, baltų kalbos yra artimiausias giminaitis baltų kalboms yra slavų kalbos. Tai tokie procesai mums yra labai gerai pažįstami. Religija elgiasi labai panašiai. Tarkime, mes žinome, kad stančiatikių krikščionybė atsiskyrė nuo katalikų. Mes žinome, kad protestantizmas atsiskyrė nuo katalikybės ir taip toliau, ir taip toliau. Tos pačios programavimo kalbos lygiai taip pat irgi evoliucionuoja, kuomet iš vienos kalbos galbūt yra perimami kažkokie aspektai, kurie programuotojai pasirodė naudingi. Ir netgi tie patys internetiniai memai turi labai stiprų evoliucinį sluoksnį, kur memai, kurie yra galbūt geresni, juokingesni, tampa savotiškų šablonų naujoms memų kartoms. Ir vienas iš įdomesnių aspektų, apie kurį verta susimastyti ir kuris lygiai taip pat veikia biologinėje evoliucijoje, yra tai, kad kuomet mes kalbame apie, tarkime, kalbų evoliuciją, didžioji dauguma tų pokyčių yra neutralūs. Mes negalime sakyti, kad, tarkime, latvių ar lietuvių kalbos yra žymiai geresnės komunikacijai, arba galbūt, kad germanų kalbos yra kažkuo geresnės už kitas. Dauguma pokyčių, kurie yra įvykę tose kalbose, yra tiesiog elementarūs, galbūt tarsenos pokyčiai, gramatikos pokyčiai ir panašiai, tačiau jie neturi kažkokios ženklios įtakos pačios kalbos vartojimui. Ir lygiai taip pat biologinėje evoliucijoje mes turime, tai yra vadinama neutrali evoliucijos teorija, ir daug kas ją sumaišo su kažkokiu filogenetiniu, filosofiniu argumentu, tačiau iš tikro neutrali evoliucijos teorija mums daugiau duoda nulinę hipotezę. Kuomet mes, tarkime, nuskaitome keletą genomų, tai kokią įvairovę mes matome juose, mes galime palyginti su tuo, ką neutrali evoliucijos teorija mums galėtų papasakoti, jeigu įvairovė, kurią mes matome, mums galėtų nupasakoti, kaip evoliucionavo tos sekos ir kaip toli nuo neutralios evoliucijos. Tai buvo, kuomet nėra, tarkime, labai stiprios natūralios atrankos įtakos. Ir na, jau neriant šiek tiek giliau, yra daugelis priežasčių, kodėl viena ar kita mutacija neturėtų kažkokio labai ženklaus poveikio individui su mutacija ir panašiai ir panašiai. Ir kodėl aš apskritai kalbu apie neutralią molekulinę evoliuciją, yra tai, kad būtent neutrali teorija mums papasakoja, kodėl molekuliniai laikrodžiai, kaip vienas iš kertinių genominės epidemiologijos aspektų, veikia apskritai. Tai molekuliniai laikrodžiai yra pastebėjimas, kad jeigu mes palyginame du organizmus, tai yra kiek skirtingi yra tam tikri jų genai ar ištisi genomai, ir jeigu mes galime paimti keletą tokių palyginimų ir, tarkim, sužymėti skirtumus Y ašyje, o X ašyje atvaizduoti prieš kiek milijonų metų tie du organizmai turėjo bendrą protėvį, mes matome, kad egzistuoja ganėtinai nebloga koreliacija tarp jų. Ir tai taip pat yra veikiama, tarkime, kartų skirtumą. Tai bambukai įprastai yra sumedėję augalai, jie metuose paprastai gali turėti daugiausiai vieną kartą, tačiau yra bent viena bambukų šeima, kuri iš sumedėjusio augalo virto į sužalėjusį. Tokiu būdu kiekvienais metais gali sutalpinti žymiai daugiau kartų, ir per tokį mechanizmą mes matome filogenetinę mediją, kad jie patiria žymiai daugiau mutacijų, tiesiog todėl, kad jiems žymiai dažniau reikia nukopijuoti savo genetinę medžiagą, kuo metu įvyksta daug klaidų, ir perduoti tą pakitusią genetinę medžiagą kitai kartai. Ir molekuliniai laikrodžiai būtent ir veikia tuo principu, kad mutacijos populiacijoje atsiranda visiškai atsitiktinai, didžioji dalis jų yra neutralios, ir todėl bėgant laikui, tos mutacijos, kurias mes matome populiacijoje, jos tiesiog didžiąja dalimi atspindi mutacijų atsiradimo greitį, ir mutacijos yra savotiškai stochastiški laikrodžio dūžiai, kuriuos mes, naudodami ganėtinai sudėtingus filogenetinius metodus, galime iš pavienės mutacijos paversti į triukšmingą laiko išmatavimą.
Ir paprastai, kaip mes svarstysime molekulinius laikrodžius šiame pranešime, yra naudojantis labai labai paprasta regresija. Tikrovėje mes naudojame žymiai intensyvesnius statistinius metodus. Tačiau jeigu mes, tarkime, turime filogenetinį medį, kuriame X ašyje yra pavaizduoti tiesiog pokyčiai, ir mes žinome, kuomet kiekvienas iš mūsų genomų buvo paimtas, mes galime nuotolį kiekvieno genomo nuo medžio šaknies, tai yra nuo jų bendro protėvio, pažymėti Y ašyje, o jų paėmimo datą pažymėti X ašyje. Ir taip sužymėję visus savo genomus, mes galime pamatyti, kad egzistuoja ganėtinai tiesi kreivė, per kurią mes galime tiesiog brėžti regresijos liniją. Ir šios regresijos linijos nuolydis bus proporcionalus evoliucijos greičiui, tai yra kiek per vieną laiko vienetą mes matome mutacijų. Ir X ašies dalis, kur ši regresijos linija kerta Y ašies nulį, bus savotiškas bendros protėvio datos išmatavimas. Ir kaip tai atrodo tikrovė, tai prieš savo akis matote ebolos viruso genomus iš Vakarų Afrikos epidemijos, kai vyko 2013-16 metais. Ir mes matome, kad net per mažiau nei 2 metus laiko, kuomet vyko ši epidemija, tolimiausiai nuo bendro protėvio nutolę genomai patyrė netoli 34 mutacijų, lyginant su visų sekų bendru protėviu. Ir mes ganėtinai akivaizdžiai taip pat galime numanyti, kad epidemija turėjo prasidėti apie 2013 metų pabaigą. Tą mes žinome tiek iš žymiai įmantresnių metodų, tiek iš epidemiologinių duomenų. Ir pats evoliucijos greitis yra toks, kokio mes tikėtumėmės virš tokio RNR viruso kaip ebola. Ir paprastai, kaip aš stengiuosi mąstyti apie molekulinius laikrodžius, apie virusų genomus ir kokią laiko rezoliuciją mes galime turėti iš vieno ar kito viruso, tai mes galime pažiūrėti, kad jeigu mes turime Y ašyje evoliucijos greitį, tai yra kiek mes matome mutacijų per laiko vienetą vienoje genomo pozicijoje, ir ant X ašies mes turime sekos ilgį, tai tarkime mes galime nuskaityti kažkokį mažą patogeno genomo regioną, kas buvo daroma anksčiau, kai sekoskaita buvo brangi, arba mes galime išsiplėsti iki viso genomo, tačiau savaime suprantame, negalime nuskaityti daugiau negu viso genomo. Ir tuomet kontūrai mums tiesiog nurodo, kiek vidutiniškai mums reikia palaukti su tam tikru sekos ilgiu. Kuo ilgesnė seka, tuo didesnė tikimybė, kad kažkur tame genome įvyks mutacija, ir priklausomai nuo evoliucijos greičio, mes galime palaukti. Mes iš esmės laukiame, kiek užtruks, kol sekant vieną infekcijų grandinę, viena iš tos infekcijų grandinės atšakų įgis mutaciją ir taps atskiriama nuo savo brolių ir seserų. Tai tarkime, mes matome, kad kalbėdami apie tokį virusą kaip SARS-CoV-2, vidutiniškai mums reikia palaukti nuo 2 iki 1 savaičių, kol viena infekcijų grandinių skirsis nuo kitos. Ir lygiai taip pat galime šią problemą šiek tiek apversti iš kitos pusės, tai mes galime paimti, tarkime, 600 ebolos viruso genomų iš Vakarų Afrikos epidemijos, mes galime tiesiog užmaskuoti 10% mūsų duomenų, tai yra paimti 60 aukštos kokybės genomų, užmaskuoti jų paėmimo datas ir bandyti jas prognozuoti, sprendžiant vien iš genetinių duomenų, tai būtent tą ir matote ekrane, kuomet mes žinome tikrąją jų datą ir mūsų intervalai rodo, spėjant vien iš genetinių duomenų, kokia galėjo būti jų data, ir didžiąją dalį laiko, kaip statistinis modelis, mes būsime teisus. Kartais, žinoma, įvyksta klaidos, tačiau vėlgi jos nėra labai katastrofiškos. Mes taip pat galime palyginti, kiek nutolę nuo mūsų regresijos linijos, tai yra mūsų geriausias spėjimo, yra mūsų prognozuotos datos. Ir jeigu mes pažiūrėtume į absoliučią paklaidą, taip pat matome, kad teorinė riba, kurios mes tikėtumėmės, sprendžiant iš, tarkime, šio paveiksliuko, būtų 21 diena, ir tai, ką mes išmatavome empiriškai šioje regresijoje, sutampa praktiškai tabulai. Tai yra vidutiniškai, mūsų paklaida yra apie 3 savaitės, kalbant būtent apie ebolos viruso genomus. Ir genominė epidemiologija, didžiausia jos nauda, bent jau iš visuomenės sveikatos perspektyvos, yra tai, kad vietoje to, kad mes galbūt matytume, kad 4 asmenys mūsų populiacijoje serga viena kažkokia liga, genominė epidemiologija, nuskaičius kiekvieno iš atvejų užkrato genomą,
mes galime pradėti atskirti, kurios infekcijos iš vis gali būti susijusios, o kurios ne. Tai tarkime, šiuo atveju mes matome, kad šios dvi infekcijos negali būti susijusios ir kad šios dvi infekcijos negali būti susijusios. Tačiau nepaisant to, jog turime du atvejus su užkratu, kuris turi identiškus genomus, mes dėja, bet negalime vienareikšmiškai tvirtinti, kad šie du atvejai yra epidemiologiškai susiję. Tai genominė epidemiologija gali itin sėkmingai paneigti sąsajas tarp atvejų, tačiau patvirtinti juos yra žymiai sudėtingiau ir tai iš dalies yra todėl, kad, kaip mes matėme, tarkime, su ebolos virusu. Vidutiniškai du ebolos atvejai turėtų skirtis po 3 savaičių, tačiau tai yra visiškai stochastiškas procesas ir po 3 savaičių nėra garantuota, kad du atvejai turės skirtingus patogeno genomus. Arba šiek tiek perfrazuojant ir neriant šiek tiek gilyn, jeigu mes turime kažkokią populiaciją, dalis kurios mes žinome serga, mes galime naudoti molekulinius metodus, tokius kaip, tarkime, PGR, kuris daugam tapo žymiai geriau pažįstamas pandemijos metu, SARS-CoV-2 pandemijos metu. PGR mums gali daugmaž diagnozuoti, kurie atvejai išties serga. Žinoma, kaip diagnostinis metodas yra mažos paklaidos. Tačiau, ką mums gali padaryti sekoskaita, yra visus mūsų diagnozuotus atvejus, kurie, na, po PGR tiesiog yra vienas blokas informacijos, kuris mums sako, šie žmonės serga. Sekoskaita mums gali padėti atskirti, kurie atvejai nėra susiję ir kurie atvejai galbūt yra susiję ir apjungia tą informaciją su, tarkime, laiko informacija ar geografinė informacija, mes galime pradėti pasakyti labai daug apie mūsų patogeno plitimą. Pradžioje jums papasakosiu apie ebolos viruso epidemiją Vakarų Afrikoje, prie kurios man yra tekę dirbti ganėtinai daug. Tai ši epidemija prasidėjo apie 2013 metų gruodį Gvinėjoje, Kekedu prefektūroje. Ir vienas iš įdomesnių šios epidemijos aspektų yra tai, kad ši epidemija buvo pirmasis žinomas Vakarų Afrikos kontaktas su ebolos virusu. Kaip patogenų įprastai ebolos virusas cirkuliuoja centrinėje Afrikoje, tai yra už maždaug 4000 km ir Vakarų Afrikoje jis nebuvo žinomas. Kitas unikalus aspektas šioje epidemijoje buvo tai, kad pati epidemija prasidėjo ganėtinai urbanizuotoje vietovėje. Centrinėje Afrikoje vykstantis protrūkiai įprastai būna, na, vyksta atogrąžų miškuose, mažuose kaimeliuose, kuriuos yra itin sudėtinga pasiekti arba iš jų ištrūkti. Ir taip pat Vakarų Afrikoje pati epidemija prasidėjo maždaug prie 3 valstybių sienų. Tai yra Gvinėjos, Sierra Leonės ir Liberijos. Tai irgi buvo ganėtinai unikalus aspektas. Ir epidemijos pabaigoje mes žinojome apie mažiausiai 28 tūkstančius atvejų ir bent 11 tūkstančių mirčių. Ir iki šiol tai yra didžiausias žinomas ebolos viruso protrūkis, kuris lenkia kitus šviesmečiais, kadangi įprastai ebolos virusas cirkuliuodamas centrinėje Afrikoje nepaveikdavo daugiau nei 100 žmonių. Ir tuo metu, jau prieš beveik 10 metų, buvo ganėtinai įnirtingai pradėti naudoti sekoskaitą, kaip vienas iš metodų kovoti su šia epidemija. Tai kuomet mes rašėme straipsnį apie šią epidemiją, mes dirbame su daugiau nei 1600 ebolos viruso genomų, tai yra sudaro maždaug 5% visų žinomų ebolos viruso atvejų. Ir nepaisant įvairių nelygybių tiek iš populiacijos pusės, tiek iš atvejų pusės, tai tarkime X ašyje matote, kiek atvejų raportavo vienas ar kitas administracinis vienetas kiekvienoje iš 3 paveiktų šalių ir kiek mes turime genomų iš to administracinio vieneto, mes matome, kad nepaisant įvairių šių nelygybių, sekoskaita visgi neblogai pasivijo bendrus atvejų skaičius ir mes turime ganėtinai reprezentacinius duomenis. Kaip jau minėjau, buvo įvairios nelygybės, tos nelygybės egzistavo, tarkime, tiek tarp skirtingų šalių, kur, tarkime, mes matome, kad Gvinėjos epidemija skiriasi nuo Sierra Leonės epidemijos ir Liberijos epidemijos laike. Taip pat turėčiau pasakyti, Gvinėjo yra pažymėta žalia spalva, Liberija raudona, Sierra Leonė mėlyna. Mes matome, kad Gvinėjos epidemija yra ganėtinai ištesta, tačiau nėra labai aukšto lygio. Tuomet Liberijos ir Sierra Leonės epidemijos yra žymiai labiau suspaustos laike, tačiau buvo pasiekusios žymiai didesnius atvejų skaičius.
Ir lygiai taip pat, kuomet mes žiūrime geografiškai, mes matome labai akivaizdžias nelygybės, kur ypatingai šios epidemijos metu kentėjo itin tankiai apgyvendinti miestai. Tai buvo pagrindė sostinės, tai Konakris Gvinėja, Freetownas Sierra Leonėje ir Monrovija Liberijoje. Tai vienas iš pirmųjų klausimų, kuris mums gali kilti, kuomet mes sužinome, kad Vakarų Afrikoje prasidėjo Ebolos viruso epidemija, yra paklausti, ar mes tvarkomės su pakartotinėmis zoonozėmis, tai yra pakartotiniais viruso šuoliais iš, mes manome, Ebolos atveju, kad tai yra šikšnosparniai į žmonės, ar visgi vyksta Ebolos viruso perdavimas iš vieno žmogaus kitam žmogui. Kadangi mūsų reakcija į visą epidemiją skiriasi kardinaliai. Jeigu mes matome žymiai daugiau pakartotinių zoonozių, tai mums sako, kad visas rizikos paveikslas, kurį mes turėjome anksčiau, yra pasikeitęs iš esmės. Mums reikia permastyti, tarkime, apskritai, kur gyvena žmonės, kaip sumažinti jų riziką kontaktuoti su Ebolos virusu. Tuomet, jeigu mes pamatome, kad visgi labiau tikėtina, kad žmonės užsikrečia nuo kitų žmonių, tuomet mūsų pirmoji užduotis yra tiesiog pasirūpinti, kad tas perdavimas sustotų. Tą mes galime atlikti ganėtinai paprastai, galime paimti keletą savo genomų ir naudojantis molekuliniais laikrodžiais išmatuoti, kuomet visi mūsų turimi atvejai galbūt turėjo bendrą protėvį ir tarkime padarę tą su Ebolos virusu, mes pamatome, kad bendro protėvio data yra rekonstruojama kaip 2014 metų sausis, irgi su savotiška paklaida, tačiau tai labai gerai dera su kita mūsų turima informacija, tai yra kuomet epidemiologai mano, kad prasidėjo ši epidemija ir kadangi šios dvi datos sutampa, yra labai tikėtina, kad įvyko vienas šuolis iš gyvūnų rezervuaro į žmonės ir toliau vyksta perdavimas iš vieno žmogaus kitam žmogui ir galų gale mes būtent tą ir matome. Mes matome rekonstruotą bendro protėvio datą, kuris sutampa su būtent tuo pirmuoju šuoliu. Jeigu mes pamatytume, kad tarkime mūsų visus genomus skiria tarkime keletas ar keliasdešimt metų, na, mums tuomet jau kiltų įtarimas, kad mes matome didelę viruso įvairovę, kuri cirkuliavo šikšnosparniuose ir kuri keletą kartų nepriklausomai vieni nuo kitų patenka į žmonės. Kitas itin svarbus aspektas, kuris mums taip pat rūpi iš genominės epidemiologijos pusės, yra pagrindinis visos epidemijos variklis, tai yra kurie aspektai yra atsakingi už viruso palaikymą populiacijoje. Ir šioje vietoje mes turėjome, na, tokias dvi alternatyvas. Prisiminsime, kad Ebolos viruso epidemija prasidėjo neįprastai urbanizuotoje vietovėje šiam virusui. Ir todėl viena iš hipotezų, kurią mes turėjome, yra tai, ką mes vadiname židinio modeliu, kur galbūt dėl savo dydžio, dėl populiacijos tankio ar kitų aspektų, miestai gali virsti, na, savotiškai amžinai užkrėstomis vietovėmis, kuriuose yra palaikomas tolimesnis Ebolos viruso perdavimas ir virusas su infekuotais keliautojais galbūt patenka į mažesnius kaimus apylinkėse, tačiau tenai negali išsilaikyti būtent dėl to, kad kaimuose populiacijos dydis nėra pakankamai didelis. Ir tai savotiškai mums sufleruoja, kad kol nesusitvarkysime su Ebolos virusu miestuose, patys kaimai niekuomet nebus saugus ir todėl vienas iš sprendimų galėtų būti įrengti daugiau lovų miestuose, tam, kad užsikrėtę gyventojai turėtų kažkokią vietą, kur galėtų atsigulti ir sulaukti gydymo. Kitas alternatyvus modelis galėtų būti tai, ką mes praminėme miško gaisro modeliu, kur nėra nei vienos vietovės, kuri yra tiesiogiai atsakinga už tolimesnį viruso palaikymą populiacijoje ir virusas tiesiog šokinėja iš vienos vietovės į kitą, kol galų gale tenai jį išnaikina, tarkime, visuomenės sveikatos komandos, kurios atvyksta ir pradeda taikyti kažkokias intervencijas. Ir šiuo atveju nėra nei vienos vietos, kuri yra atsakinga už tolimesnį viruso palaikymą ir ganėtinai akivaizdžiai pats migracijos procesas palaiko tolimesnį viruso plitimą, tai tarkime, jeigu pasirodytų, kad miško gaisro modelis yra žymiai geriau atspindi tą tikrovę Vakarų Afrikoje, tuomet sprendimas yra tiesiog mažinti mobilumą. Kadangi asmenys keliaujantis iš vienos vietovės į kitą elementariai sudarys žymiai mažesnę visos populiacijos dalį ir tuomet mes, nukreipdami savo intervencijas prieš žymiai mažesnę grupę žmonių, galime turėti neproporcingai didesnį efektą pačio viruso plitimui. Mes į tai pažvelgsime iš šiek tiek neįprastos perspektyvos, tai mes turime mūsų filogenetinį medį
jisai yra nuspalvintas pagal tai, kur mūsų filogenetinis modelis mano, kurie šalyje cirkuliavo bendri ebolos viruso protėviai. Tai vėlgi, mėlyna spalva yra Sierra Leone, raudona yra Liberija, žalia yra Gvinėja. Ir mes kiekvieną kartą, kai mes matome viruso migraciją, tai yra kiekvieną kartą, kuomet šakos spalva pasikeičia iš vienos į kitą, tai tarkime, šioje vietoje virusas, būdamas Sierra Leone, kaip mano mūsų modelis, peršoko į Liberiją. Raudona spalva. Ir mes seksime kiekvieną kartą, kuomet įvyksta toks šuolis, mes naujoje šalyje atsiradusią ebolos virusą seksime tol, kol jisai lieka toje šalyje, tai mes daug maž bandysime pamatyti, koks buvo tos migracijos galutinis likimas. Mes tiesiog medį išskaidysime į atskiras dalis ir prie tos submedžio šaknies mes pažymėsime, iš kurios šalies atvyko šis virusas. Tai ir pirmas dalykas, labai akivaizdžiai pamatome, kad tarkime Sierra Leone's epidemija, tai visas šitas vientisas, milžiniškas, mėlynas submedis, iš dalies paaiškina, kodėl Sierra Leone's epidemija atrodė taip, kaip jie atrodė iš atvejų perspektyvos. Ir ganėtinai panašiai su Liberija, kur visos ebolos viruso linijos, kurios cirkuliavo Liberija, didžiąja dalimi priklausė vienai iš migracijų. Tuo tarpu, jeigu pažiūrime į Gvinėją, mes matome labai daug pavienių migracijų į Gvinėją, tačiau nei vienas submedis nėra pakankamai didelis. Ir jeigu mes žvilgtėsime atgal į mūsų atvejų skaičius, mes būtent tą ir matome, kad Gvinėja greičiausiai turėjo žymiai mažiau intensyvę epidemiją, todėl kad virusui elementariai nesisekė įsitvirtinti Gvinėje ir kiekvienas naujas įvežimas taip sukeldo kažkokį atvejų skaičių, tačiau jis nebuvo toks intensyvus. Tuo tarpu tiek Sierra Leone, tiek Liberija, na, tiesiog buvo pavienės ebolos viruso linijos, kuriems pasisekė itin gerai ir jos sukėlė milžiniškus protokius atvykusias į tą šalis. Ir mes galime pakartoti šį procesą, tik vietoje to taip pat turėčiau paminėti, kad kuomet mes žiūrime į būtent tokį paveikslą, kur mes turime kai kurias šalis, kuriuose dominavo pavienės linijos ir ta šalis, kuriuose ebolos virusai nesisekė taip gerai, mes galime manyti, kad bent jau ties šalių sienų ribomis žymiai efektyviau, žymiai geriau pačią situaciją nupasakoja židinio modelis. Mes matome, kad tiek Sierra Leone ir ypatingai Sierra Leone ir šiek tiek mažiau Liberija funkcionavo kaip pagrindiniai regiono židiniai. Gvinėje ebolos virusui nesiseka, tačiau tam, kad toliau vyktų epidemija Gvinėje, tiesiog buvo būtina, kad tiek iš Sierra Leone'ės, tiek iš Liberijos atvyktų nauji importuoti atvejai. Tai tokiu būdu tampa akivaizdu, kad kol epidemijos neįspręsime Sierra Leone'yje ar Liberijoje, Gvinėje nebus saugi. Ir jeigu mes pratęsime šį mūsų filogenetinio medžio išskaidimą ties administracinių vienetų ribomis, tai šį kartą paveiksliukas šiek tiek yra skirtingas, tai kiekviena eilutė yra administracinis vienetas kiekvienoje iš šalių. Šie apskritimai žymi to administracinio vieneto populiacijos dydį. Ir šios linijos, kiekvienos linijos pradžia nupasakoja, kuomet į tą administracinį vienetą atvyko ebolos viruso infekcija. Ji baigėsi ties paskutiniu žinomu genomu, kuris priklauso būtent tai migracijai. Ir apskritimai per vidurį tiesiog žymi, kiek iš viso genomų buvo aptikti tame submedyje. Ir mes matome, kad ta populiacijos struktūra, kurią mes matėme ties sienų ribomis, tarptautinių sienų ribomis, kuomet buvo labai akivaizdu, kad tiek Sierra Leone, tiek Liberija funkcionuoja kaip židiniai, kuomet mes žvelgiame į kiekvieną pavienę šalį, staiga ta populiacijos struktūra ištirpsta. Ir kiekvienoje šalyje, ypatingai tarkim Sierra Leone, mes matome, kad nėra praktiškai nei vieno regiono, kuris būtų infekuotas visą epideminį laikotarpį. Ir ką mes matome, yra tiesiog labai daug pavienių taškų, kurie indikuoja, kad kiekviena naujai į regioną atvykusi ebolos viruso infekcija nepracirkuliavo labai ilgą laiko tarpą ir nebuvo pakankamai didelė. Tai mes matome, kad jau šalių viduje viena iš efektyvesnių intervencijų būtų buvusi mobilumo mažinimas. Ir žinoma, mes, kadangi jau žinome, kad migracijos buvo itin svarbus veiksnys, kuris nulėmė tolimesnį viruso cirkuliavimą regione, mes galime taip pat paklausti, kokie veiksniai apskritai yra susiję su
pačią viruso migraciją. Čia dėja negaliu leistis į labai daug detalių, bet mes atradome, kad ebolos viruso migracijos sekė savotišką gravitacijos modelį, kur didesni populiacijų centrai buvo labiau linkę tiek sulaukti, tiek paleisti žymiai daugiau infekuotų atvejų. Šis efektas silpnėja su atstumais tarp populiacijų centrų. Ir kas mums buvo ganėtinai neįprasta, kad mes matėme, kad egzistuoja ganėtinai stiprus tarptautinių sienų efektas, kur jeigu ebolos virusas migruoja iš vienos administracinio vieneto į kitą, jis žymiai dažniau tą darys pačių valstybių ribose, o ne tarp jų, kas buvo ganėtinai keista, kadangi sienos vakarų Afrikoje buvo nubrėžtos vos ne atsitiktinai, dažniausiai europiečių, ir kiekvienoje šalyje egzistuoja labai daug ir labai įvairių etninių grupių ir todėl įprastai nebuvo manoma, kad valstybių sienos vakarų Afrikoje turi kažkokį ženklų efektą žmonių judėjimui. Ir tuomet galų gale mes taip pat turėjome savotišką trumpų atstumų efektą, kur jeigu ebolos virusas iš vieno administracinio vieneto migruoja į kitą šalį, dažniausiai tai bus administraciniai vienetai, kurie yra abipus tarptautinės sienos. Tai gauname iš viso tokį įdomų gravitacinį modelį, kuris beje yra labai dažnai aptinkamas ir taikomas, tarkime, ekonominėse veiklose. Tai turime tą gravitacinį modelį, kuris yra veikiamas tarptautinių sienų ir virusas gali praeiti pro sienas, atsidūręs netoli sienos. Vienas iš man asmeniškai įdomesnių ebolos viruso epidemijos aspektų buvo labai akivaizdus parodymas akademinio skaidrumo. Ir ko galbūt nežino didžioji dalis visuomenės, kad kuomet mokslininkai dirba kažkokius darbus, galutinis dabartinės santvarkos pagrindinė užduotis yra gauti daugiau publikacijų. Ir publikacijos yra mūsų, kaip ir karjeros vienetas. Daugelis mokslininkų jaučia, kad turi labai akilai saugoti informaciją, kuri atsiduria viešoje erdvėje, tam, kad kiti mokslininkai galbūt nepavogtų jų idėjų ir neišpublikuotų jų žymiai anksčiau. Tai ką jūs matote paveiksliuke? Kiekviena eilutė yra skirtingos komandos, kurios dirbo vakarų Afrikoje, tai yra atliko sekoskaitą, atliko jų analizės. Kiekvienas brūkšnys yra ebolos viruso genomas, kurio sekoskaitą atliko ta komanda. Kiekvienas genomas yra pažymėtas X ašyje, tai yra kuomet tas mėginys buvo paimtas. Atviri skrituliukai rodo, kuomet tie sekoskaitos duomenys buvo paviešinti, tai yra tapo prieinami visuomeniai, tuo tarpu ir kitiem mokslininkam. Ir juodi skrituliukai yra, kuomet buvo išėjusi pati publikacija moksliniame žurnale ir tampa labai akivaizdu, kad daugelis mokslininkų savo duomenis paviešina, tai yra atviri skrituliukai, itin gerai sutampa su publikavimo data ir taip yra todėl, kad paprastai mokslininkai gauna patvirtinimą, kad jų straipsnis bus publikuojamas mėnesį, du mėnesius prieš pačią publikavimo datą ir todėl žino, kad iš jų kažkokių idėjų niekas jau nebepavogs. Ir tą mes matome su daugeliu straipsnių ir tai savaime suprantama vykstant visuomenės sveikatos krizėms yra labai sunkiai pateisinamas dalykas. Taip yra ne visuomet. Mes taip pat matome, kad yra bent keletas komandų, kurios savo duomenimis dalinosi, kuomet juos gaudavo ir dalindavosi pakartotinai, kuomet gaudavo daugiau naujų duomenų. Ir vienas iš svarbesnių aspektų, kurį reikėtų pažymėti, kad šiame paveiksliuke tampa labai akivaizdu, kad nei viena komanda neprabuvo savo dažniausiai pavienėse šalyse visą epidemijos laikotarpį. Tai kuomet jie atvykdo, jie matydavo kažkokią mažą epidemijos dalį ir taip pat praktiškai nei viena komanda nedirbo daugiau nei vienoje šalyje. Tai vėlgi, jų turimas epidemijos paveikslas buvo ribotas tiek geografiškai, tiek iš laiko pusės. Ir ką tai reiškia, kad jeigu viena komanda mato kažką savo duomenyse, jie įprastai negalėdavo kontekstualizuoti tų duomenų ir tinkamai vertinti tuos duomenis, kuriuos jie turi. Ir vienas iš skirtumų buvo šios dvi komandos, Arias ir Quick, kurie dalinosi savo duomenimis iš karto, kuomet jos gaudo. Viena komanda dirbo Sierra Leone'e, kita komanda dirbo Gvinėjoje. Ir vien dėl to, kad jie dalinosi savo duomenimis, kuomet jos gaudo iš karto, jie ganėtinai greitai galėjo pastebėti, kad tarkime viena infekcijų grandinė
kurią jie mato, tarkime, Gvinėje, iš tikro yra nesenai atvykusi iš Sierra Leonės ir kad tas apsikeitimas tarp šių dviejų šalių infekuotais keliautojais vyko gan dažnai. Ir taip žymiai geriau suprasti pačius procesus, kurie vyko jų teritorijoje. Taip pat kitas labai įdomus aspektas, kurį mums leido atpažinti būtent sekoskaitą, yra ganėtinai neįprasta viruso biologija. Mes kaip ir žinojame iš ankstesnių protrūkių, kad persirgę asmenys, kurie išgyveno ebolos viruso infekciją, praėjus keletui mėnesių jų imunoprivilegijuotose kūno vietose, tai yra kūno vietos, į kurias imuninė sistema nėra įleidžiama, tai paprastai tai yra centrinė nervų sistema, akys bei sėklidės. Ir taip yra todėl, kad jeigu į bet kurią iš šių vietų patenka imuninis atsakas, kuris nėra labai specifiškas prieš kažkokį patogeną ir tiesiog naikina visas infekuotas ląsteles, jūs šiam virusui patekus į smegenis galite elementariai mirti, patekus į akis apakti arba patekus į sėklidės tapti nevaisingu. Tai būtent tokiu būdu mes pastebėjome, kad tarkime, ebolos epidemijos metu kai kurie išgyvenusieji patyrė ilgalaikių problemų, tarkime, su savo regėjimu, būtent dėl chroniškos akių infekcijos, kurios imuninė sistema negalėjo pašalinti, kadangi negalėjo patekti į tuos organus. Ir lygiai taip pat tiek epidemijos metu, tiek praėjus keletui metų po jos buvo pastebėta, kad karts nuo karto kildo maži protrūkiai ebolos viruso, kurie buvo tarsi evoliuciškai atsilikę. Sprendžiant iš to, kuomet jie buvo izoliuoti, jie neturėjo pakankamai mutacijų, kiek mes tikėtumėmės. Ir to ekstremalus taškas buvo palyginus nesenai atrastas atvejis, kur praėjus virš 5 metų po persirgimo prasidėjo mažos ebolos viruso protrūkis, kurį, kaip ir praėjusius, sukėlė asmuo, kuris buvo persirgęs ebolą. Ebolos virusas chroniškai užkrėtė to žmogaus sėklides ir nesaugių lytinių santykių metu virusas buvo perduotas jo lytiniam partneriui. Ir mes šiame paveiksliuke matome, kad tie genomai, kurie buvo izoliuoti būtent iš to naujai kilusio protrūkio 2021 metais, labiau priminė tuos, kurie cirkuliavo maždaug 2014 metų viduryje. Nors mes tikėtumės žymiai daugiau mutacijų. Ir taip mes galime paskaičiuoti, kad šiam genotipui trūks apie 5 metų evoliucijos. Ir kuomet mes baigėme savo Vakarų Afrikos ebolos epidemijos analizę, po maždaug 2 metų kilo antra didžiausia žinoma ebolos viruso epidemija, šį kartą labiau įprastoje vietoje, tai yra Kongo Demokratinėje Respublikoje, Šiaurės Kivu provincijoje, kuri irgi tęsiasi netoli 2 metų. Ir buvo ganėtinai įdomu stebėti, kaip praktiškai visi mūsų rasti dalykai, kurie galiojo Vakarų Afrikoje, buvo visiškai pilnai pritaikomi būtent ir šiai naujai epidemijai. Ir po truputį, kas mums buvo aišku jau Vakarų Afrikos epidemijos metu, kad sekoskaitos technologijos būtent dėl to, kad jos pinga ir kartais jos pinga dar sparčiau negu, tarkime, mikroprocesorių greičiai, tai yra Moore'o dėsnis. Būtent dėl to tapo ganėtinai akivaizdu, kad anksčiau ir vėliau mes susidursime su duomenų tsunami. Kad anksčiau ir vėliau mes turėsime tiek duomenų, kad mūsų filogenetiniai modeliai paprasčiausiai negalės susitvarkyti su tokiais duomenų dydžiais. Toliau jums papasakosiu apie MERS koronaviruso protrūkius Arabijos pusiasalyje. Tai 2012 metais Jungtinėje karalystėje į ligoninę atsigula senyvesnio amžiaus vyras su labai ūmiu plaučių uždegimu. Būtent sekoskaitos dėka yra nustatoma, kad šis asmuo yra užsikrėtęs iki tol nežinomu koronavirusu ir ilgainiui praėjus keletai mėnesių, vėliau metams ir taip toliau, yra randama vis daugiau šio viruso sukeltų atvejų, kurie, na, paprastai yra atsidūrę Vakarų Europos šalyse, tačiau turi kažkokią neseną istoriją keliavimo po Arabijos pusiasalį. Ir jeigu mes, tarkime, pažiūrėtume į žinias apie koronavirusus 2012 metais, yra labai akivaizdu, kad žiniasklaida buvo labai susidomėjusi šiuo virusu dėl labai akivaizdžios priežasties, tai yra dėl 2003 metais vos nekilusios pirmojo SARS koronaviruso pandemijos. Ir todėl buvo manoma, kad kaip koronavirusas, kaip žinoma rizika kelinti virusų grupę, MERS koronavirusas taip pat gali sukelti naują pandemiją, tiesa, taip neįvyko. Net praėjus keletui metų, MERS koronaviruso epidemiologija buvo labai sudėtinga ją išnarplioti. Tai, tarkime, mes matome net praėjus 2 metams, yra bandoma ieškoti, kas galėtų būti šio viruso rezervuarais, yra testuojami katės ir šunys.
Ilgainiui tampa labai akivaizdu, kad šis virusas yra itin artimai susijęs su Arabijos pusiasaliu, daugiausiai Saudo Arabija, ir praktiškai šiam virusui nepavyksta įsitvirtinti niekur kitur. Išskyrus galbūt vieną incidentą, kuomet Pietų Korėjoje 2015 metais dėl labai didelio protrūkio susieto su ligoninėmis, tačiau išskyrus vieną šį atvejį praktiškai jokia kita šalis pasaulyje nėra pranešusi apie tiek daug atvejų. Ir ilgainiui buvo suprasta, kad praktiškai visi vienkupriai kupranugariai savo gyvenime yra kontaktavę su MERS koronavirusu. Ir ilgainiui tarsi neliko jokių kitų alternatyvių scenarijų suprasti visiems šiems duomenims, kaip tik suvokti, kad MERS koronavirusas į žmonės patenka itin dažnai ir žmonėse jam nelabai gerai sekasi toliau plisti iš vieno žmogaus kitam žmogui, tai iš dalies panašiai kaip pasiutligė, kur žmonės užsikrečia nuo pasiutusių gyvūnų, tačiau paprastai žmonės nesikandžia, todėl kitų žmonių neužkrečia, tai MERS koronavirusas labai panašiai irgi negali labai efektyviai plisti iš vieno žmogaus kitam žmogui, to pasekoje labai akivaizdžiai nekyla nauja pandemija. Ir ilgainiui visi MERS koronaviruso atvejai koncentruojasi tik tai ten, kur yra pirminė rizika užsikrėsti MERS koronavirusu, ir ta didžiausia rizika yra kontaktas su vienkupriais kupranugariais. Taip pat egzistuoja kitas aspektas, kurį paliesime šiek tiek vėliau. Ir aišku, galų gale patys kupranugariai yra užsikrėtę nuo šikšnosparnių, tačiau priešingai nei žmonės gali palaikyti tolimesnį šio viruso plitimą. Ir kaip mes matome, kupranugariai, būtent dėl to ir mes matome, kad didžioji dalis kupranugariai yra persirgę, o žmonės yra tiesiog pavieniai atvejai, kurie vienu ar kitu metu yra kontaktavę artimai su kupranugariais, galbūt tai yra augintojai ar kiti žmonės. Ir esminis klausimas, kuris mums kyla, net jei mes galų galę suprantame, koks yra tas bendras MERS koronaviruso epidemiologijos paveikslas, mums vis tiek yra ganėtinai svarbu suprasti, kiek iš mūsų žinomų MERS koronaviruso atvejų žmonėse, kiek iš jų yra sukelta tiesiogiai užsikrėtimo nuo kupranugarių ir kiek galbūt yra sukelta nelabai efektyviai plintančio, tačiau vis tiek kitus žmonės galinčius užkrėsti atveju. Jeigu mes matome, kad virusas cirkuliuoja žmonėse, kad ir retkarčiais paplinta šiek tiek plačiau, visgi išlieka tikimybė, kad šis virusas, net cirkuliuodamas žmonėse tą trumpą laiko tarpą, gali įgyti reikiamų mutacijų, kurios jam leis plisti tarp žmonių žymiai efektyviau. Tai tokiu atveju vienai per kitaip mums reikia pradėti ruoštis pandemijai ir, žinoma, skiepijimui žmonių. Arba yra kita spektro pusė, kur galbūt kiekvienas iš mūsų žinomų 2000 MERS koronaviruso atvejų žmonėse yra sukeltas pirminio viruso šuolio iš kupranugario į vieną žmogų. Ir tokio atveju sprendimas yra elementariai. Labai retai žmonės susidurs su šiuo virusu ir todėl daugiausiai reikia koncentruotis į kovą su virusu kupranugariuose. Ir tuo metu, kuomet mes atlikome savo tyrimą, buvo žinoma apie 2000 atvejų, didelė jų dalis buvo itin gerai aprašyti, tai yra, kuomet jie pajuto simptomus, kuomet atsidūrė ligoninėje, kurioje vietoje ir taip toliau ir taip toliau. Ir iš sekoskaitos pusės mes dirbome su maždaug 300 MERS koronaviruso genomų, 2/3 iš jų buvo daugiausiai paimti iš žmonių, 2/3 buvo paimti iš kupranugarių ir visiškai tradiciniai epidemiologiniai metodai, kurie kliovėsi vien informaciją apie pavienius atvejus. Bent jau viena komanda apskaičiavo, kad tik tai 12% visų mūsų 2000 atvejų buvo sukelti pirminio kontakto su kupranugariais, kas vėlgi kaip ir nelabai gerai atitinka mūsų žinoma epidemiologija, kadangi likę 88% atvejų, kurie yra sukelti vienos infekcijos žmogaus kitam žmogui, skamba per daug nerealistiškai, turint omeny, kad MERS koronavirusas nesukėlė pandemijos. Ir kuomet mes pritaikėme tam tikrus jau ganėtinai įmantrius filogenetinius modelius, mes galėjome rekonstruoti iš mūsų žmonių ir iš MERS koronaviruso genomų, kurie buvo paimti iš žmonių, jie pažymėti mėlyna spalva, ir tų, kurie buvo paimti iš kupranugarių, tai pažymėta oranžinė spalva, mes galime atkurti, koks buvo tikėtinas įvairių bendrų šių genomų protėvių šeimininkas, tai jeigu šeimininkas yra, modelis yra užtikrintas, buvo kupranugariai, šaka yra nuspalvinta oranžinė spalva, mėlyna, jeigu modelis mano, kad tai buvo žmogus, ir pilka spalva, jeigu modelis tiesiog nelabai gali mums gerai pasakyti. Ir ką mes matome, yra būtent tai, ko mes tikėjomės, kad ilgalaikė viruso evoliucija, tai yra visos oranžinės šakos medžio viduje, rodo, kad ilgalaikė evoliucija vyksta kupranugariuose, kuomet įvyksta protrūkiai žmonėse, tai yra
šie mėlyni submedžiai. Taip pat labai svarbu pastebėti, kad jie yra savotiški akligatviai. Virusas atsiduria žmonėse, tačiau negalėdamas ištrūkti iš jų, galų gale žmonėse, būtent dėl savo neefektyvaus perdavimo, išnyksta. Naudojantis šiuo filogenetiniu metodu, mes lygiai taip pat galime paskaičiuoti, koks yra vidutinis MERS koronaviruso R0 rodiklis, tai yra kiek vidutiniškai vienas užsikrėtęs atvejis užkrės antriniu atveju. Jeigu šis R0 rodiklis yra mažiau vieneto, tai yra jeigu vidutiniškai vienas užsikrėtęs atvejis užkrečia mažiau negu vieną kitą atvejį, infekcija ilgainiui išnyksta. Jeigu tas rodiklis yra daugiau vieneto, infekcija gali būti toliau palaikoma populiacijoje. Ir bent jau MERS koronaviruso atveju mes esame paskaičiavę, kad R0 rodiklis yra mažiau vieneto, tai mes tą kaip ir žinojame. Tačiau ganėtinai svarbu pastebėti, kad jis nėra ženkliai mažiau vieneto, tai reiškia, kad visgi MERS koronavirusas gali bent jau iš dalies perduoti save žmonėse taip, kad palieka ganėtinai nesmagų langą, per kurį gali vykti tolimesnė viruso evoliucija ir adaptacija žmonėms. Ir savotiškai iš kitos pusės peržvelgus, jeigu mes turime 2000 MERS koronaviruso atveju ir ganėtinai mažą R0 rodiklį, tai automatiškai reiškia, kad sukelti tuos 2000 atvejų reikia žymiai daugiau pirminių viruso šuolių iš kupranugarių į žmonės. Ir mes esame paskaičiavę, kad tų šuolių galėjo būti mažų mažiausiai 100 ir tikėtina apie 600. Ir MERS koronaviruso pamokos, bent jau iš genominės epidemiologijos pusės, nebuvo tokios ženklios, kokios gali pasirodyti. Mes jau anksčiau iš SARS koronaviruso žinojome, kad koronavirusai apskritai yra didelė rizikos grupė, kurie yra linkę į šuolius tarp skirtingų gyvūnų. Tarkime, tos pačios SARS koronaviruso 2 pandemijos metu Malaizijoje buvo aptiktas paprastai šunise randamas koronavirusas, kuriuo buvo užsikrėtę bent keletą žmonių ir kurie turėjo ganėtinai rimtus kvėpavimo takų infekcijos simptomus. Tik ganėtinai akivaizdu, šis virusas nesukėlė naujos pandemijos. MERS koronaviruso epidemiologija taip pat didžiąja dalimi buvo ganėtinai aiškiai jau nuo pat pradžių, net kuomet mes neturėjome sekų, tai iš tos pusės tas laimėjimas yra, tačiau jis nėra toks ženklus, koks gali pasirodyti. Yra ganėtinai svarbu genominę stebėsiną vykdyti praktiškai visur. Mes žinome, kad vienkupriai kupranugariai negyvena vien Arabijos pusiasalyje. Ir iš tikro didžioji MERS koronaviruso atvejų dalis buvo matoma Saudo Arabijoje būtent todėl, kad tai yra ganėtinai turtinga šalis su gerai išvystyta sveikatos apsaugos sistema, kuri gali pastebėti tokius neįprastus kvėpavimo takų ligų atvejus. Ir ilgainiui, kuomet mokslininkai pradėjo ieškoti MERS koronaviruso kitose šalyse, Afrikoje, kuriuose taip pat yra aptinkami vienkupriai kupranugariai, buvo pastebėta, kad taip, labai akivaizdžiai, šis virusas taip pat yra paplitęs ir juose, tačiau, būdamas mažiau turtingesnės, juose tiesiog buvo žymiai sunkiau pastebėti kažkokios tiesiog kvėpavimo takų ligos požymius. Ir žinoma, apie ką aš nepasakoju labai daug, tačiau kas irgi egzistuoja, kad gali susidaryti toks požiūris, kad sekoskaita gali išspręsti visas mūsų su užkrečiamų ligų protrūkiais susijusias problemas, tačiau taip nėra. Bent viena komanda prieš mūsų atliktus darbus taip pat bandė rekonstruoti MERS koronaviruso epidemiologiją ir nebūdami pakankamai atsargus su savo pasirinktu modeliu rekonstravo visą protrūkį kaip visiškai prasilenkianti su bet kokiomis turimomis žiniomis. Tai yra, jie rekonstravo, kad MERS koronavirusas į žmonės, kurie yra pažymėti žalia spalva, įsitvirtino ganėtinai seniai ir tuomet iš žmonių pakartotinai šoknėjo į kupranugarius, kurie yra pažymėti raudona spalva. Ir tai labai akivaizdžiai, na, apjungus visus turimus duomenis, yra netiesa. Ir, na, vėlgi, vien tai, kad turime sekoskaitos duomenis, nereiškia, kad mes juos galime tiesiog įmesti į kažkokį modelį ir gauti norimą atsakymą. Ir galų gale papasakosiu apie SARS koronaviruso 2 Lietuvoje analizės iš sekoskaitos pusės. Tai keletas tokių įdomių aspektų, kuriuos verta pabrėžti, kuomet kalbame apie SARS koronaviruso 2. Tai yra pirmoji mokslui žinoma pandemija, kuri buvo stebima ir sukelta ne gripo virusu,
Na, žinoma, mes taip pat turime živ pandemiją, tačiau živ pandemija elementariai greičiausiai nepaveiks nei vieno iš mūsų kažkaip rimtai per mūsų gyvenimą. Tai SARS koronaviruso 2 pandemija buvo pirmoji mokslininkų stebėta iš sekoskaitos pusės, kuri palietė visus. Tai, ką mes matėme darbų su ebolos viruso metu, tai yra, kad pingant sekoskaitos technologijoms mes greičiausiai susidursime su duomenų cunamiu, visiškai pasitvirtino. Tai visame pasaulyje šiuo metu yra nuskaityta virš 15 milijonų SARS koronaviruso 2 genomų. Ir vienas iš įdomesnių aspektų, ypatingai mokslininkams, kurie tyrinėja virusus, yra tai, kad SARS koronaviruso 2 evoliucija buvo nenuobodi. Ką turiu omeny, kalbėdamas apie tai, kad jeigu būtų kilusi, tarkime, gripo pandemija tuo pačiu laiku, man atrodo, ganėtinai greitai žmonėms būtų pabodę sekvenuoti tą patį gripą, kadangi gripas paprastai nepasižymi tokiais radikaliais pokyčiais, kokius mes matėme su SARS koronavirusu 2. Ir pakviesiu jūs šiek tiek pamąstyti apie bet kokį žmonės infekuojantį virusą iš jo perspektyvos, tai yra, kas rūpi vienam ar kitam virusui tam, kad mes geriau suprastume, kaip vyko SARS koronaviruso 2 evoliucija. Tai mes žinome, kad kuomet mes kontaktuojame su užsikrėtusiu žmogumi, kuris serga kažkokiu virusu, kurio mūsų imuninė sistema nėra mačiusi iki šiol, mes jaučiame nepatogius simptomus ir maždaug vidutiniškai po 2 savaičių, po pirminio kontakto su tuo virusu, mūsų kūnas pagamina antikūnų, kurie labai specifiškai atpažįsta būtent to viruso įvairius baltymus, kurie mūsų kūnai yra svetimkūnai. Ir dėl tos priežasties, kada mes turime pagaminę antikūnių, būtent tas pats identiškas virusas mūsų užkrėsti pakartotinai dažniausiai nebegali. Tačiau, jeigu mes sutinkame to viruso giminaitį, kurio baltymai yra pakankamai pakitę iki tokio lygio, kad mūsų antikūnai jų nebeatpažįsta, deja, bet mes sirgsime vėl. Ir, tarkime, skiepų užduotis iš esmės yra supažindinti mūsų kūną su kažkokio patogeno svetimkūnais, tai yra jų baltymais, tam, kad susidarė antikūnai, kurie yra visiškai identiški antikūnams, kurie susidarytų po natūralios infekcijos, jie mus apsaugo nuo užsikrėtimo, tik tai iki tokio lygio savaime suprantama, kiek skiepuose naudotas baltymas primena tai, su kuo mes galbūt kontaktuosime ateityje, tai jeigu patogenas per daug skiriasi nuo skiepuose naudotos atmainos, na, tuomet dėja, bet skiepai mūsų apsaugoti 100% negali. Ir jeigu mes turime kažkokią populiaciją, kuri yra imli, tai yra niekuomet nėra mačiusi vieno ar kito viruso, savaime suprantama, virusas tiesiog praseina pro visą populiaciją, užkrečia visus jos narius, turime eksponentinį augimą. Tačiau ilgainiui, kuomet visa populiacija yra persirgusi, tas virusas toje populiacijoje plisti negali, išskyrus tuos atvejus, kuomet atsiranda kažkoks naujas, pakankamai skirtingai atrodantis to viruso giminaitis, kuris gali mus sėkmingai užkrėsti. Tai tam, kad išlikti, skirtingi virusai aplinkybių yra nustumti į keletą skirtingų, pavadinsime, kategorijų. Tai mes turime virusus, kurie geba keistis antigeniškai itin lengvai. Vienas iš tokių virusų pasirodė esantis SARS koronavirusas 2, tai yra susidūręs su imunizuota populiacija. Šie virusai, tiek SARS koronavirusas 2, tiek tarkime gripo A virusą žmonėse, geba toleruoti itin reikšmingus pokyčius su paviršiaus baltymuose ir tokiu būdu jie tiesiog apeina egzistuojantį visuomenės imuninį atsaką ir gali užkrėsti žmonės iš naujo. Kiti virusai užima tokią tarpinę grandinę, kur taip jie geba keistis antigeniškai. Antigeniškai reiškia tiesiog, kaip toks virusas atrodo žmogaus imuninei sistemai. Jie geba keistis antigeniškai, tačiau ne taip greitai, kaip tarkime SARS koronavirusas 2 ar gripo A virusas. Tai gripo B ir C virusai yra labai geri to pavyzdžiai. Ir galų gale mes taip pat turime virusus, kurie apskritai panašu, kad nesikeičia antigeniškai iš vis. Tai toks yra tymų virusas ar gripo A virusas kiaulėse, kur, tarkime, tymų viruso atveju, mes žinome, kad pasiskiepija nuo tymų, visą gyvenimą turime maždaug 95% apsaugą. Taip yra todėl, kad tymų viruso paviršiaus baltymai tiesiog negali toleruoti tiek daug pokyčių ir todėl negali kažkaip pakeitę savo paviršiaus baltymą, jį taip pat išlaikyti funkcionalų. Ir todėl tymų virusas yra tiesiog apribotas evoliucinėje erdvėje ir antigeninėje erdvėje. Tuomet gripo A virusas, mes žinome iš žmonių
gali labai lengvai keistis antigeniškai, tačiau kiaulėse dėl to, kad kiaulės paprasčiausiai, na, bent jau mėsai laikomas kiaulės negyvena pakankamai ilgai, kad susidurtų su gripo A virusu antrą kartą gyvenime ir todėl gripo A virusas kiaulėse tiesiog nepatiria spaudimo keistis antigeniškai ir būtent antigeninė evoliucija didžiąja dalimi nulemia, kuris populiacijos segmentas sirgs šiomis ligomis. Jeigu mes turime virusus, kurie gali keistis antigeniškai labai lengvai, sergame praktiškai visi ir sergame kas keletą metų. Virusai, kurie ne taip greitai keičiasi antigeniškai, didžiąja dalimi susargdina vaikus, kurie apskritai nėra matę daugelio infekcijų ir galbūt šiek tiek vėliau gyvenime, kuomet jie jau yra pakankamai pasikeitę arba galbūt mūsų antikūnų lygis prieš juos yra kritęs, tik tai tuomet jie mus užkrečia pakartotinai. Ir kuomet mes kalbame apie virusus, kurie apskritai negali labai keistis antigeniškai, tai ypatingai kuomet kalbame apie tymus, jais serga išimtinai vaikai, kadangi virusas nebegali to paties asmens užkrėsti visą likusį jo gyvenimą, todėl virusams tiesiog tenka palaukti, kol yra gimusi nauja žmonių karta, kuri yra pasiekusi kritinį kažkokį lygį, kuris gali palaikyti tos infekcijos plitimą. Tai iki tol, kol mes turėjome efektyvius skiepus prieš tymus, tymų epidemijos vaikuose kartodavosi maždaug kas 2 metus. Tai yra būtent tiek užtrukdo laiko, kol gims pakankamai didelė žmonių kohorta, kuri yra imli tam virusui ir kad ji galėtų toliau palaikyti šio viruso plitimą. Ir SARS koronavirusas 2 patyrė 2 esminius iššūkius atsidūręs žmonėse. Pirmas ir labai akivaizdus buvo tai, kad virusas gebėjo atrasti evoliucinę erdvę, tai yra gebėjo pakisti taip, kad optimizuotų save. Mes manome, kad SARS koronavirusas 2 žmonėse atsidūrė iš šikšnosparnių per greičiausiai kažkokį tarpinį šeimininką ir žmonės buvo jam naujas šeimininkas ir todėl mes matėme įvairias viruso atmainas, tarkime B117, geriau žinoma kaip alfa, arba galbūt daugam geriau žinoma liaudiškų pavadinimų britiškoji atmaina, kuri sulaukusi tinkamo konteksto, mes manome, imunosupresuoto asmens sugebėjo pakisti per labai trumpą laiko tarpą į kažkokį naują optimumą. Ir mes manome, kad alfa variantas turėjo maždaug 70% padidėjusių perdavimo efektyvumą. Ir labai akivaizdžiai, SARS koronavirusui 2 buvo erdvės optimizuoti savo perdavimą žmonėse. Alfa variantas rado tą optimumą. Ir tas labai akivaizdžiai atsispindėjo, kuomet mes, tarkime, žiūrime į Danijos įvairių atmainų cirkuliavimo proporcijas, kur labai akivaizdžiai alfa variantas atvykęs maždaug 2021 metų gale įsitvirtina kaip dominuojanti atmaina, lygiai tas pats vyko visame likusiame pasaulyje. Ir kitas svarbus iššūkis SARS koronavirusui 2 buvo spaudimas keistis antigeniškai. Tai mes matėme, kaip kuomet persirga ar yra paskiepiama kritinė populiacijos dalis, bet kokie virusai, kurie atrodo skirtingai būtent imunizuotų asmenų imuniniai sistemai, įgyja perdavimo pranašumą. Tai jeigu mes pažiūrėtume į 3 variantus, kurie didžiąja dalimi dominavo per visą pandemijos laikotarpį, tai mes turime alfa, delta ir omikron. Egzistavo daugelis kitų atmainų, tačiau tik šios kažkaip ženkliai pakeitė visą pandemijos eigą. Mes matome, kad alfa variantas, jo perdavimo pranašumas pagrinde buvo įgimtas, kadangi antigeniškai jisai praktiškai nesiskyrė nuo skiepose naudotos atmainos. Delta variantas turėjo dar didesnį įgimtą perdavimo pranašumą negu alfa ir todėl išstumė alfa. Ir lygiai taip pat yra manoma, turėjom apsaugą, kurią suteikė skiepai, buvo kritusi maždaug iki 80% saugant nuo užsikrėtimo. Ir galų gale omikron, mes manome, turėjo ganėtinai minimalų įgimtą perdavimo pranašumą, tačiau kuo pasižymėjo omikron, yra būtent milžiniška antigeninė pažanga. Ir todėl, kuomet prasidėjo omikron banga, yra labai tikėtina, kad didžioji dalis klausytojų sirgo pakartotinai, kuomet 2021 metų gale pasirodė omikron atmaina. Ir Lietuvos genominės stebėsenos projektas, kurį finansavo Sveikatos apsaugos ministerija ir kurį rašiau aš su savo kolegomis iš Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikų, atrodė maždaug taip, tai stulpeliai žymi, kiek atveju buvo raportuojama tą savaitę Lietuvoje, pati linija žymi, kokią proporciją tų atvejų sekoskaita mes atlikome, tai jeigu mes nuskaitėme mažiau negu 1% visų atvejų, linija yra raudona, jeigu tarp 1 ir 5% visų atvejų, tai yra žydra spalva,
Jeigu daugiau 5%, tai yra nuspalvinta mėlyna spalva. Ganėtinai akivaizdu, kad ypatingai kilus Omikron bangai mūsų sekoskaitos proporcija buvo kritusi, tačiau lygiai taip pat didžioji dalis tų genomų būtų buvę identiški ir apačioje mes matome stulpeliai sužymėta, kiek genomų iš viso sekoskaitą mes atlikome ir kurioms linijoms jie buvo priskirti. Tarkime, raudona spalva yra pažymėta alfa variantas, purpurinė delta variantas ir bliškė mėlyna spalva Omikron. Ir 2021 metų balandžio mėnesį būtent pakalbėsime apie šią žalią atmainą. Ir 2021 metų balandžio mėnesį Ingrida Olendraitė, kuri tuo metu mums su Santaro klinikų komanda padėjo surinkinėti SARS-CoV-2 genomus, rašo, kad na, šią savaitę turime štai tokį rinkinį duomenų, didžioji dalis jų yra alfa variantas, likę priklauso vienai iš lietuviškų atmainų, kurie atsirado Lietuvoje. Ir sako, na, kaip ir nuobodus rinkinys, nėra nieko egzotiško. Tik po to iš karto pastebi, kad yra bent vienas genomas, kuris atrodo šiek tiek keistai. Ir tai, ką mato Ingrida, būtent šios programos perspėjimai, mums sako, kad šis genomas turi šiek tiek daugiau mutacijų. Tai yra, mes turime labai ilgą šaką, nei mes tikėtumėmės. Tai reiškia, kad artimiausi šio genomo giminaičiai tiesiog yra šiek tiek per daug nutolę, jeigu mes tikėtumėmės. Ir kuomet aš peržiūriu tuos genomus, tampa labai akivaizdu, kad mes matome kažkokį kratinį, savotišką mozaiką. Tai, ką mes pastebėjome, vėliau buvo pavadinta linija B1620. Ir šiame paveiksliuke tiesiog esu sužymėjęs, kokias mutacijas turi būtent ši atmaina. Jeigu tai yra mutacija, kuri iki šiol buvo stebėta tik tai šiame genome, yra pažymėta raudona spalva. Jeigu mutacija taip pat buvo matyta kitose atmainose ir ypatingai tose, kurios tuo metu buvo rūpesti keliančios atmainos, tai yra, tarkime, mes matome alfa B117, mes matome beta B1351, mes matome gamma B1 ir taip toliau ir taip toliau. Mes matome, kad mūsų genomas, kurį mes matėme, panašu yra prisirankijos mutacijų praktiškai iš kiekvieno rūpesti keliančio varianto, kuris cirkuliavo tuo metu. Ir kadangi mes žinome, kad, tarkime, viruso elgseną didžiąją dalimi nulėmė jo baltymų turimi pakitimai, tai yra mutacijos, na, mums savotiškai suprantama, B1620 iš karto sukėlė labai didelį susirūpinimą. Kaip jau minėjau, Ingrida iš pradžių mums pasakė, kad visas mūsų rinkinys susideda iš linijų, kurios nėra labai neįprastos. Tačiau, kas tapo labai akivaizdu, peržvelgus būtent B1620 turimas mutacijas, kad šie genomai buvo klaidingai klasifikuojami mūsų turimo algoritmo. Taip dėja įvyksta, kuomet, tarkime, modeliui, kuris nėra matęs kažkokių naujų duomenų, duodami naujų duomenis ir na, tas modelis tiesiog negali mums pasakyti kažko, ko jis nėra matęs anksčiau. Ir mes taip pat pastebėjome, kad B1620 turėjo tam tikrą mutaciją, kuri buvo siejama su sumažėjusiu skiepų efektyvumu. Tai mes matome, kad tiek beta, tiek gamma variantai turėjo šią mutaciją A484K. Ir kas buvo ganėtinai įdomu, kad mes pastebėjome, jog net Lietuvoje 2 savaitės prieš mus kita komanda buvo nuskaičiusi labai panašiai atrodančius genomus, kas mus užtikrino, kad mes nematome kažkokią sekoskaitos klaidą, kuri unikaliai įvyko būtent Santaros klinikose, o kad ir kita komanda naudodamasi visiškai kitokiomis technologijomis taip pat pastebėjo panašią atmainą ir todėl mes buvome užtikrinti, kad mes nepadarėme kažkokios klaidos. Patys duomenys, kuriuos mes turėjome tuo metu, buvo maždaug 30 genomų, kurių dalį mes turėjome Lietuvoje, kita dalis buvo paimta iš viešų duombazių, iš viso pasaulio ir tapo labai akivaizdu, kad šie 30 genomų yra labai akivaizdžiai paplitę visoje Europoje. Tačiau kas yra ganėtinai svarbu, kad net genomai, kurie buvo rasti vienoje šalyje, nėra labai panašus į kitus toje pačioje šalyje rastus B1620 genomus. Tarkime, jeigu pažiūrėtume į genomus, kurie aptikti Vokietijoje, jų mes randame šitoje medžio dalyje ir šioje medžio dalyje. Tai yra, mes nematome jokio akivaizdaus grupavimosi ties šalių sienomis. Ir aišku, kas buvo ganėtinai įdomu, kad mes nematome nei vieno genotipo. Tai yra, mes neturime nei vieno genomo, kuris būtų bent kažkiek panašus į bendrą visų šitų sekų bendrą protėvį, ką paprastai mes galime padaryti. Tarkime, matome, kad Lietuvoje turime nemažai genomų, kurie visi yra identiški
vienas kitam ir, tarkime, atrodo taip pat kaip šių dviejų genomų bendras protėvis, kadangi jie nelabai skiriasi šioje Y ašyje, kuri paprastai medį pavirtus ant šono būtų X ašis. Tai mums leido kaip ir suponuoti, kad tai, ką mes matome, yra žymiai didesnio proceso dalis, kurio tik tai kažkokias galutinės ištakas mes matome Europoje. Tai tuo metu buvo tikėtina, kad kažkur kitur pasaulyje, kur nėra vykdoma sekoskaita, yra kilusi milžiniška B1620 sukelta atvejų banga, kuri tik tai 2021 metų vasarį staiga pradeda atsirasti ir pradeda atsirasti pagrindę Europoje. Ir būtent todėl mes matome, kad patys genomai Europoje nesigrupuoja, kadangi tai yra tiesiog keletas skirtingų atvejų, kurie yra atskridę į Europą ir tenai paskleidę šį užkratą, tai kažkur kitur pasaulyje vyksta milžiniškas tsunamis, mes matome tik tai galutinius jo purslus Europoje. Ir mes taip pat galėjome ganėtinai įtikinamai, bent jau įtikinti save, kad B1620 nėra atsiradusi Europoje, kadangi įprastai, kuomet mes matome kažkokias atmainas, kurios atsiranda vienoje ar kitoje šalyje ir tiesiog tampa ganėtinai tipiškos to šalies atmainos, jos paprastai yra pasiekusios ganėtinai didelį paplitimą populiacijoje, tai mes galime peržiūrėti 3 atmainas, kurios labai tiksliai galėtume įvardinti kaip lietuviškas. Tai tarkime, anksti pandemijos laikotarpiu, tai yra 2020 metų vasara, kuomet Ispanija atvėrė savo sienas turistams. Daugelis žmonių iš Europos sugužėjo į Ispaniją, tenai užsikrėtė ispaniškąją atmainą, jeigu ją taip galėtume pavadinti, ir grįžo į savo šalis, taip įveždami šią atmainą praktiškai visur Europoje. Ir Lietuvoje mes turėjome savotišką lietuvišką jos versiją, kur arba įvyko, arba buvo įvežta šiek tiek kitokia šios atmainos versija su papildoma mutacija, kuri leido ją atskirti kaip būtent šią. Ir mes matome, kad būtent šios atmainos paplitimas Lietuvoje iš visų pasaulio šalių buvo didžiausias dėl akivaizdžių priežasčių. Lygiai tas pats atsitiko su alfa atmaina, kuri atvykusi į Lietuvą, įgijo vieną mutaciją, pagal kurią mes galėjome ją atskirti kaip lietuvišką. Ir ji vėlgi unikaliai buvo paplitusi daugiausiai tik tai Lietuvoje. Ir lygiai tas pats atsitiko su Delta. Ir mes nieko panašaus su B1620 taip ir nematėme, bent jau Europoje. Ir galų gale mums pirmąjį sufleravimą davė viena seka, kuri viešoje duombazėje buvo pažymėta kaip Prancūzijoje rastas atvejis, kuris buvo iš keliautojo, kuris buvo Kamerūne prieš tai. Ir vėliau susisiekus su daugiau šių sekų autorių, nemažai jų, jei neklystų bent 5 papildomi atvejai, taip pat buvo pažymėti, kaip buvo keliautojai atvykę iš Kamerūno. Ir ilgainiui tai istorija rutuliojasi, kol galų gale, maždaug praėjus 3 mėnesiams, tai yra Liepa, galų gale B1620 protrūkis Europoje įgijo savo galutinę formą, mes turėjome nemažai atvejų Lietuvoje, Pietų Korejoje taip pat buvo įvykęs nemažas protrūkis, Prancūzija, Šveicarija ir taip toliau ir taip toliau. Visi, na, galų gale anksčiau ir vėliau sulaukė didesnių protrūkių ir galų gale B1620 išnaikino naujai kilusi tuo metu Delta banga, kuri Lietuvoje prasidėjo, na, maždaug ir Liepą. Ir ilgainiui mes, naudodamiesi savo statistiniais modeliais, galėjome parodyti, kad taip yra labai tikėtina, kad šios atmainos, bent jau bendras protėvis prieš patenkant į Europą, greičiausiai cirkuliavo Afrikos žemynę. Ir konkrečiai labai tikėtina, kad ši atmaina cirkuliavo Centrinėje Afrikos Respublikoje ir arba Kamerūne. Ir keletas iš pamokų, bent jau mano asmeniu, kalbant apie B1620, yra tai, kad nepaisant to, jog mes galėjome atkurti šios atmainos atsiradimo istoriją Lietuvoje, geriau suprasti, kad jį kelia žymesnių problemų, nepaisant to nesakyčiau, kad atsakas į ją buvo labai efektyvus. Jeigu mes pažiūrėtume vien į B1620 genomus, kaip jie yra pasiskirstę kiekvienoje savivaldybėje laike ir kiekvieno taško dydis yra tiesiog kiek genomų yra matoma, čia mes viršuje sekame tiesiog kiek iš viso B1620 genomų mes turime ir dešinėje mes matome, koks yra bendras B1620 genomų skaičius kiekvienoje savivaldybėje. Mes matome, kad nepaisant to, jog atsakingos komandos buvo perspėtos apie šią atmainą maždaug balandžio viduryje, buvo daroma per mažai.
nepaisant to, jog pati atmaina buvo labai plačiai paplitusi Anykščių rajono savivaldybėje ir dėl to galbūt daug kas geriau ją prisimins kaip Anykščių atmainą ar puntuką ar Anykščių šilelį ir panašiai. Ir užtruko visą mėnesį, kol, tarkime, Europos ligų prevencijos ir kontrolės centras paskelbė B1620 kaip atmainą vertą dėmesio. Ir nepaisant to, jog apie šią atmainą mes žinojome palyginus anksti, kuomet mes turėjome galbūt apie 50, galbūt vos daugiau atvejų, dėja nebuvo padaryta pakankamai, kad užkirsti šios atmainos tolimesniam cirkuliavimui ir galų gale mes žinome, kad Lietuvoje iš viso buvo daugiau negu 200 žinomų šios atmainos sukeltų atvejų. Ir pagal tikslinius PGR testus mes įtarėme, kad šios atmainos atveju galėjo būti virš 800. Ir jeigu, tarkime, Europos lygų prevencijos ir kontrolės centrui užtruko maždaug mėnesį, kol jie sugebėjo įvertinti visus turimus duomenis ir paskelbti šią atmainą kažkokia ypatinga, nustatyti, kad ši atmaina išties pasižymėjo bruožais, kuriuos mes įtarėme vien iš mutacijų, užtruko dar ilgiau. Tai yra straipsnis išėjęs tik tai 2022 metų lapkričio mėnesį, ganėtinai įtikinamai parodė, kad tikimybė užsikrėsti B1620, kuomet mes esame paskiepyti, buvo maždaug 3 kartus didesnė, lyginant su kitomis niekuo nepasižyminčiomis atmainomis. Tai yra ženklus antigeninis progresas. Ir aišku, kas man pačiam patinka kaip ganėtinai gera demonstracija, kodėl mums turėtų rūpėti kitų šalių bėdos, kuomet mes kalbame apie užkrečiamąsias ligas, yra tai, kad kuomet mes kalbame apie organizmus, kurie pasižymi bruožų, kad gali save kopijuoti ir patekti į daugiau žmonių, yra labai sudėtinga įsivaizduoti, kaip kitos šalies problema negalėtų virsti tavo problema. Ir kuomet mes kalbame apie B1620, kuri pasižymėjo būtent tuo bruožu, kad gebėjo efektyviau užkrėsti žmonės, kurie jau buvo imunizuoti, yra labai tikėtina, kad mes, palikdami visą Afrikos žemyną be tinkamos prieigos prie vakcinų, mes leidome, tarkime, Centrinės Afrikos regionui persirgti masiškai, tokiu būdu save imunizuoti ir tokiu būdu sudaryti aplinką, kuri galėtų atrinkti būtent tokias linijas kaip B1620, kadangi tiesiog tai buvo toks spaudimas, su kuriuo susidūrė šis SARS koronaviruso 2 linija. Ir galų gale, net nenorėdami galbūt padėti Afrikai su vakcinavimu, mes lygiai taip pat nesuteikėme jiems pagalbos atlikti sekoskaitą pakankamai efektyviai. Ir todėl pirmą kartą, kuomet pasaulis sužinojo apie liniją B1620, buvo tuomet, kuomet ši atmaina buvo aptikta Anykščių rajono savivaldybėje Lietuvoje. Tai kuomet mes kalbame apie užkrečiamąsias ligas, iš tikro egzistuoja labai svarus argumentas, kodėl mes altruistiškais veiksmais, padėdami kitoms šalims, galime visiškai 100% suteikti naudos savo, kas yra visiškai savanaudiška. Ir panaši istorija pasikartojo su beždžionių raupų protrūkiu 2022 metų vasarą, kuomet tiesiog buvo kilęs beždžionių raupų protrūkis ir nepaisant to, jog tarkime JAV bijodama raupų viruso, kuris yra giminaitis, kuomet baigėsi jų raupų skiepų galiojimo laikas, JAV tiesiog ėmė ir išpylė tas vakcinas vietoje to, kad galbūt atiduotų tas vakcinas Afrikos valstybėms, kur egzistuoja ilgalaikė rizika užsikrėsti beždžionių raupais. Ir taip galbūt sustabdyti beždžionių raupų protrūkį žmonėse dar iki jam prasideda. Ir kaip pavyzdį ir pabrėžti, kas įvyko Afrikoje, tai paveiksliuke mato, kiek skiepų dozių buvo paskiepita 100 statistinių žmonių įvairiose pasaulio žemynuose. Ir mes matome, kad Afrika yra labiausiai atsilikusi, kur jeigu pilnas vakcinavimo grafikas yra maždaug 2 skiepai, tai Afrikoje nesugebėjo paskiepti net 1/4 visos populiacijos tiejomis skiepų dozėmis. Ir aišku, galų gale, turbūt bene svarbiausias aspektas, kurį aš norėčiau pabrėžti, ypatingai kalbant apie B1620 istoriją, yra tai, kad Lietuvoje
tarkime, mes skyrėme nemažai išteklių į informaciją. Tai yra į SARS-CoV-2 genomus, kurie mums leido pažinti B1.6.20 kaip kažkokią rūpestį keliančią atmainą, į kurią reikėtų reaguoti. Tačiau visa ši investicija, apart, tarkime, akademinės publikacijos, kuri yra šaunu man ir mano kolegoms, tačiau tai nėra pilna nauda, kurią mes galėjome gauti iš sekoskaitos, kadangi būtų buvę žymiai naudingiau, jei mūsų turima informacija vėliau sektų kažkokie ryštingi veiksmai, kurie leistų galbūt kovoti su tokiamis atmainomis ateityje. Ir pabaigai norėčiau padėkoti daugeliui savo kolegų, kadangi savaime suprantama, sekoskaita nevyksta iš niekur, tą daro labai didelės komandos, tas pačias analizės irgi labai retai atlieka pavieniai žmonės, todėl tiesiog norėčiau padėkoti savo kolegams ir jums už jūsų dėmesį.